Labai svarbi tema yra šunų, kailio ir odos priežiūros produktai. Taigi, kokius juos naudoti, kaip juos pasirinkti, kasdieninis klausimas, kurį aš atsakau jums. Tai šiandien galiu pasakyti taip, ką aš renkuosi. Man svarbu, kad kosmetika būtų natūrali, be silikono, be SLS-ų, be mineralinio aliejų. Tai reiškia, kosmetikoje turi būti aktyvūs ingredientai. Putoklis turi būti natūralus, mes naudojame kokoso glikozidą. Tai leidžia apsaugoti gyvūno odą, leidžia prisotinti reikalingomis medžiagomis. Taip pat man yra svarbu, kad būtų kviečių baltymai, rozmarino ekstraktas, šalavijo ekstraktas, proteino baltymai, lipidų kompleksas, sviesmedžio aliejus. Tai bet kokią atveju patariu kiekvienam iš jūsų. Stebėkite įpakavimus, mokėkit skaityti etiketes ir suprasti, kad natūrali kosmetika yra labai svarbi jūsų gyvūnui, nes tai yra sveikos odos ir gražaus kailio rezultatas.